Sveiki, kad jau sulaukėm iš Žalgirio naujienų dėl naujoko Meto Mičelo, apie kurio atėjimą į komandą turbūt jau pirmą kartą Donatas Urbonas pranešė prieš mėnesį, turbūt panašiai. Tačiau tik tai šiandien, prieš nepilną valandą, informacija pasirodė oficiali, kad Metas Mičelas oficialiai tampa Kauno Žalgirio žaidėjų pagal sutartį 1+1 ir nutariau šiek tiek pažiūrėti, kasgi man patinka, kokie pliusai, minusai man atrodo, kad išryškės sezono eigoje. Bet gal šiek tiek pirmą pasižiūrėkim jo žaidimo epizodų ir tada aptarsim, bent jau mano nuomonė, kas man patinka, o kas nelabai, tokius matau raudonus šauktukus jo žaidime. Na, pašnekėkim apie pirmiausia gal žaidėjo pliusus. Tai gal epizodas ir sunku įvertinti, bet kiek teko daugiau pažiūrėti jo žaidimo epizodų, tai šiaip žaidėjas ir šiaip yra giriamas už gerą gynybą. Tai matyt, Žalgiris, nors jau turi komandoje Dovydą Giedraitį, Arną Butkevičių, kurie yra tikrai vertinami už gerą gynybą, tai manau, kad Metas Mičelas galbūt ne visai iki to lygio, bet šiaip yra tikrai irgi vertinamas gynyboje ir žaidėjams nėra lengva prieš jį žaisti puolime. Apie jo pačio puolimą, kaip ir matosi iš epizodų, tai turbūt yra du tokie pagrindiniai dalykai, kada jisai išnaudoja savo, sakykime, puolime stipriasias vietas, tai yra daug centravimo, kas šiek tiek primena netgi Edgarą Ulanovą, bet gal šiek tiek tas centravimas yra kitoks. Bet taip, to centravimo yra tikrai daug. Ir dar vienas jo toks šiais laikais krepšinė jau pamirštas dalykas, gal, sakykime, mažai akcentuojamas, bet jisai labai mėgsta tą metimą iš vidutinio nuotolio. Nei tritaškis, nei iš po krepšio, bet iš grynai vidutinio nuotolio turbūt tai yra jo tokia gan stipri vieta, nes turi neblogą kūną, ilgas rankas, tai, sakykime, priešininkam nėra lengva uždengti jo metimus. Tritaškiai gal yra tokia silpnesnė vieta, metimų, sakykime, tritaškius jisai kiek teko stebėti iš tokių statinių pozicijų tikrai meta, ganėtinai vidutiniškai, man atrodo, kažkas apie 35% tikslumu, bet jeigu jau metimai po driblingo, metimai tokie staigesni, o negavus grinai iš statinės pozicijos, jau tada yra jo minusas ir turbūt nenorėtųsi, kad komandoje jisai mestų tokius tritaškius. Dar ką puolime šis žaidėjas mėgsta daryti, tai tokius prasiveržimus, bet kas man labai bus įdomu, tai kad jeigu Europos taurėj, kur jisai žaidė Stambulo Bešiktaš komandai, jisai tos prasiveržimus sugebėdavo padaryti savo, sakykime, tokiu tvirtesniu kūnu, šiek tiek nusistumia vieną, kitą žaidėją ir tada gaunasi arba tas pacentravimas, arba
prasiveržimas ir tokiu, sakykime, nors nėra, jisai labai atletiškas žaidėjas, tačiau susikurdavo progas metimui. Bet Eurolyga yra Eurolyga, žaidėjai yra atletiškesni, aukštesnės kokybės, geresnių, sakykime, įgūdžių tiek gynybai. Tai aš labai tikiuosi, bet labai abejoju, ar jam pavyks tuos prasiveržimus tokius, sakykime, efektyvius daryti ir Eurolyga, kaip darydavo Europos taurėje. Jeigu jau einant prie minusų, tai būtent turbūt tas pirmas minusas, į kurį iš karto atkreipi dėmesį, tai yra tas toks pakankamai mažas atletizmas, kurio, manau, ir pritrūks, darant gerus prasiveržimus Eurolygoje, nes atletizmo gero jisai neturi. Ir, sakykime, jeigu nesusikuria gero metimo, pats bandydamas prasiveržti, tai ko jisai irgi turi, sakykime, didelį minusą, tai kad labai sunkiai jam sekasi nusimesti kamuolį, dažnai būna, kad komandos draugai laukia perdavimai, nes ten kažkas tai jau dvigubina, bet jisai nepamato tų komandos draugų, tada meta per du varžovus, lipa į medį, kaip sakant, ir baigėsi arba netaikliais metimais, arba klaidomis. Nebereikalo rezultatyvių perdavimų rodiklis praėjusį sezoną yra tik tai 0,9, jeigu neklystu. Tai parodo, kad žaidėjas tikrai nėra tas, kuris gerai matytų aikštę ir labiau remiasi savo metimo įgūdžiais, negu kad matytų laisvus komandos draugus. Bet kaip trečios pozicijos žaidėjui, šiaip visai neblogas rodiklis yra po beveik 5 atkovotus kamuolius. Beje, jeigu nepaminėjau, tai po 12 pelnytų taškų praėjusį sezoną buvo Europos taurėje, tai manau, kad tas rodiklis kaip ir neblogas, tačiau klausimas, kaip pavyks tuos taškus rinktis aukštesnėme lygyje. Nebent tai žaidėjas labiau orientuotas į LKL lygą, bet legionierių pirkti LKL-ui, nemanau, kad tai turėtų būti Žalgirio prioritetas, nes vis tiek reiktų orientuotis labiau į Eurolygos žaidimą, į pergalės Eurolygoje, o ne į LKL. Tiek gal trumpai apie žaidėjo tokias individualias savybės, pliusus, minusus, bet kas mane šiek tiek gal nustebino ir dabar su dar didesniu nekantrumu laukiu, kaip Žalgiris toliau spręs šią situaciją. Nes komandoje lieka Edgaras Ulanovas, komandoje lieka Arnas Butkevičius ir dabar į komandą atvyksta trečios pozicijos žaidėjas Metas Mitčelas. Jeigu buvo daug tokių minčių, kai pasirodė, kad gandų, kad oi čia Mitčelų domisi Žalgiris, tai kad Ulanovą tada stums į 4 poziciją. Bet 4 pozicijoje turėtų Ulanovą ir Meneką, irgi toks, sakyčiau, labai pavojingas epizodas. Bet dabar buvo gandų, kad Smailagičium domisi. Nes jeigu tikrai Smailagičius atvyksta į komandą ir tada 4 pozicijoje yra Smailagičius, Menekas ir Ulanovas kaip ir slenkasi, bet tada Meneką prasiteciniai taip anksti ir jam duodi vos ne tik tai kažkur tai trečias kylantis nuo suolo žaidėjas 4 pozicijoje, o dar su centrais neaišku. Man šiek tiek tokia makalynė atrodė dabar Žalgirio sudėtyje, tie 3 neatakuojantys, o su lengvieji kraštai. Aišku, žaidimas lengvėja, daug kas žaidžia be tikrų centrų, be tikro 4 numerio. Tačiau daug neaiškumų, daug klaustukų ir sakau, tikrai labai įdomu, kaip Žalgiris toliau spręs šią sudėties dėlionę. Bet vasara, manau, nuo to bus tik tai dar įdomesnė ir laukiam naujų pasirašymų, laukiam daugiau naujienų iš sporto pasaulio ir kol kas tiek. Jeigu pažiūrėjai šį video, uždėk laiką, pasubscribink kanalą ir iki.